Tęsame laidą Nauja diena. Kultūros darbuotojai kiekvieną dieną 12 valandą renkasi flešmobui, protestui prie katedros aikštės, siekdami atkreipti dėmesį į kultūros padėtį pandemijos laikotarpiu. Kalbamės su viena iš akcijos dalyvių, Greta Grinevičiūtė. Greta, gerą dieną. Sveiki. Kokie šiai dienai yra tų protestų mastai, kaip jie prasidėjo? Papasakokit. Visų pirma, viskas prasidėjo nuo šio antradienio ir prasidėjo nuo maždaug 20 žmonių susibūrusių Vilniaus katedros aikštėje, dainuojančių dainą, Abos dainą, Dancing Queen. Tai viskas prasidėjo nuo šitų 20 žmonių. Šiandien mūsų buvo jau 44. Nuo vakar prie mūsų prisijungė ir Klaipėdos sektorius, ir Klaipėdos kultūros atstovai, ir pasiekė žinios, kad ko gero jungsis net ir Jurbarkas, kas yra labai džiugu, dar laukiame žinių ir iš Kauno kultūros atstovų. Kodėl protesto forma atrodo taip? Tai visų pirma, norėčiau pasakyti, kad tai nėra protestas. Mes neprotestuojam. Mes kol kas nieko nereikalaujam ir nesako mums duoki. Čia yra labiau priminimas, jog mes esame, mes stebime situaciją, kad ji mums yra labai svarbi ir kad mums reikia pagrindimų, argumentų ir aiškių paaiškinimų, kodėl vienaip ar kitaip yra dėliojami prioritetai kultūros sektoriuje, kultūros srityje. Ir mes tikime sulaukti šitų atsakymų, sulaukti argumentuotų pagrindimų ir tikimės, kad mūsų šitas priminimas tiek valdžiai, tiek šiaip visiems žmonėms ir tiems, kurie yra išsiilgę kultūros, bus akstinas mūsų nepamiršti ir būti kartu šituo sunkiu laikotarpiu. Kaip jūs apibūdintumėte padėtį, kurioje yra atsidūrusi kultūra pandemijos metu? Suprantate, net ir visas kultūros laukas, jisai nėra vienalytis. Yra valstybinės įstaigos, yra nevalstybinės įstaigos. Tai aš manau, kad šiuo metu nevalstybiniam sektoriui yra ypatingai sunku, nes jis nesulaukia kol kas, kaip ir visas likęs, kaip ir valstybinis sektorius, mes dar nesulaukėme jokio plano. Mes galbūt jisai yra, bet mes jo nežinome. Nežinome net rekomendacijų, kada bus galima pradėti grįžinėti į veiklas, kaip bus galima planuoti įvairius spektaklius, kada mes vėl galėsime patekti į salę su žiūrovais. Aš suprantu, šita situacija yra tikrai sudėtinga ir nereikia mums, ir mes nereikalaujame, kad dabar atidarykime, mes suprantame šitą situaciją. Tačiau norėtumėm suprasti ir valstybės ir vyriausybės planą, kaip mes planuojame iš to išeiti, kokiomis priemonėmis, ką mes darysimės ir ko imsimės. Nes dabartinė situacija ir tie 68 milijonai, kurie labai skamba, wow, ir šiek tiek galbūt net primena rinkiminius lozungus, yra ne tokia graži šita realybė, yra kokia ji yra, nes nevyriausybinės sektorius, nevalstybinės iš tikrųjų stipriai kenčia ir manau dar situacija bus kur kas sunkesnė ateinančių laikotarpių, nei dabar ji dar yra. Apskritai kažkoks kontaktas kultūros bendruomenės su valdžios vyriausybės atstovais, ar jis egzistuoja? Kažkoks kontaktas, žinoma, kad jisai egzistuoja. Aš pati esu menininkė, tai aš įvairius kontaktus su valdžios atstovais kaip ir nekeliauju. Tačiau mes turime nuostabių žmonių, organizacijų vadovų, nuostabių aktyvių menininkų, kurie nenutilstat ir kurie dėl mūsų viso lauko labai stipriai kovoja ir mus gina. Tai Gintarė Masteikaitė, Ana Oblomonova, lygiai taip pat Rusnė Kregždaitė ir daugelis kitų, kurie stovi tvirtai už mus ir komunikuoja su valstybės ir vyriausybės atstovais ir kultūros ministerija, stengdamiesi
kaip sakoma, už mus pastovėti, kartu su mumis stovėti. Tai aš tikrai manau, ne aš viena, mes esame jiems labai dėkingi už tai. Kokie yra esminiai jūsų bendruomenės lūkesčiai valdžios atžvilgių šią akimirką? Šią akimirką, kaip aš ir jau minėjau pokalbio pradžioje, labiausiai norėtųsi būtent sveiko dialogo ir pagrindimų. Ir aiškių pagrindimų ir paaiškinimų, kaip yra skirstomos lėšos, kodėl jos yra skirstomos taip, kaip skirstomos, ir kokie jų yra prioritetai skirstant tas lėšas, ką jie, koks jų yra planas su nevyriausybiniu, nevalstybiniu sektoriumi. Tai yra mus tikrai neraminantis ir dominantis klausimai. Ir lygiai taip pat, kada bus galima keliauti, turėti aiškesnį planą apie renginius, apie kultūrinius susibūrimus, tai mums iš tikrųjų yra labai labai svarbu. Ir šiame pokalbėje užsiminėte apie tuos beveik 80 milijonų, apie kuriuos kalba vyriausybė. 88 milijonus, taip, apie kuriuos kalba vyriausybė. Ar yra faktiškai kažkiek tų lėšų, kokiomis nors formomis pasiekusių menininkų, kultūrininkų bendruomenę? Žinoma, kad yra. Ir nereikia vien tik tai verkti, mes tikrai ne vien tik tai verkiam, mes tiesiog sako, mes esam čia ir mes stebim situaciją. Ir yra pasiektų lėšų taip už individualią veiklą, pasiekėt Katino ašarų išmokos, bet čia ne tik menininkus, visus individualią veiklą užsimančius, taip pat buvo galima aplikuoti stipendijoms individualioms, kurių rezultatai bus kažkada paskelbti, tai tam tikra dalis menininkų gaus kažkokią, kad ir minimalę, bet palaikymą. Toliau dėl organizacijų nevalstybinių šitos informacijos aš pati asmeniškai neturiu ir nežinau, kaip yra tvarkomasi, bet kiek suprantu, kiek mano žiniomis, tai galima perplanuoti kažkokius finansus, perskirstyti veiklas, perplanuoti, pritaikyti šiam laikotarpiui. Tai yra kažkokių tų lėšų, kurios yra lauke, bet realiai kažkokių injekcijų, lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui buvo paskelbtas net ne konkursas, o veikiau estafetę gauti išmokom vienkartiniam, kurios paremtų, jeigu neįvyko spektakliai, ne jeigu, o neįvykusiems spektakliams, neįvykusiems renginiams dėl netektų lėšų. Ir buvo labai greitai sustabdyta, nes kaip antraštėse skambėjo, vyriausybė nesitikėjo, kad Lietuvoje yra tiek menininkų. Tai kažkokių, atsiprašau, kad taip išsiplečiau, bet kažkokių lėšų jų yra, bet jų nėra. Kaip sakoma, kol kas pakankamai jos nepasiekia nevyriausybinius organizacijų, bet aš manau, apie tai galėtų plačiau pakalbėti jau organizacijų vadovai. Vakar kultūros ministras kaip pagalbos priemonė pristatė ir tokį dalyką, kaip kai kurių įstaigų remontą. Ne pinigus, kurie galėtų tiesiogiai pasiekti menininkus, kultūros atstovus, bet na, pinigus, kuriomis ten, nežinau, bus kažkiek tai paremontuoti pastatai iš esmės. Kaip jūs reaguojate į tokias pagalbos priemonės, į tokius dalykus, kurie vadinami pagalbos priemonėmis? Čia galima labai daug ginčytis šią temą. Aš suprantu, kad infrastruktūros yra labai svarbus dalykas ir kad jas reikia remontuoti ir sugriuvusius teatrus reikia remontuoti. Tačiau man nuoširdžiai man ir ne tik man kyla klausimas, ar tos lėšos nebuvo jau prieš tai planuotos skirti. Ir ar tai yra tikrai teisingiausias kelias ir būdas gaivinti ir injekcijomis kelti Lietuvos kultūros, kaip sakyti, pamatą išlaikyti, nes jeigu mes turėsime suremontuotus nuostabius kultūrnamius regionuose, tačiau ten nebus menininkų, kurie važiuoja ir skleidžia tą kultūrą, tai kam
tos vietos yra reikalingos. Man šiek tiek šita situacija primena, kai Lietuva įstojo į Europos Sąjungą ir gavo lėšas, ką Lietuva pirmiausia darė, pradėjo remontuoti soliukus, kad žmonėms būtų malonu ir geras sėdėti. O tuo tarpu Estija, čia toks amžinas palyginimas, bet Estija investavo pinigus į iš esmės sistemos pokyčius ir pasikeitimus. Tai man šiek tiek šita situacija primena šitą, kad mes investuojame į kažkokį estetinį vaizdą ir pamirštame apie pagrindą ir esmę, apie menininkus, apie kultūrą. Ir man iš tikrųjų šiek tiek yra liūdna, kad šioje valdžioje menas apskritai, nejaučiu, kad menas būtų vertinamas. Ir aš suprantu, kad ko gero žymiai patogiau yra turėti visuomenę, kuriai pats menas nedaug ką reiškia ir gali būti nebūtinai reikalingas, bet truputį išsiplėčiau, atsiprašau. Tikrai nieko baisaus. Ką, ačiū Greta už pasidalymą tuo, kokia yra situacija. Ačiū labai ir didžiausios sėkmės. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysime pirmadienį 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. We'll be right back.